lo perdiste en el libro. Mamá se lo dice. Pues sí, te tengo. Y los guapos no se plantan. ¿Qué te dice? ¿Qué te dice? ¿Qué te dice? ¿Qué te dice? Ateityje galėsit naudoti per dažniau, gal ateina nauji žmonės, kad susipažintų su jais. Gerai, dabar kalbėsim apie konfliktus. O, jie. Sudėtinga tema. Tai iš tikrųjų, kadangi yra labai sudėtinga tema ir aš galvoju, kad na, Dievas geriausiai žino, kaip mums, pavyzdžiui, konfliktus spręsti, ką daryti tuo atveju. Ir dėl to, na, kai žiūrim į Bibliją, ką Biblijoje rašo. Ir viena istorija, kuri man labai yra įstrigusi, tai yra apie Dovydą, Abigailę ir Nabalą. Žinot visą tą istoriją, ne? Tai iš tikrųjų, žinot, kaip tas Nabalas, koks jisai buvo, jis buvo šiurkštus žmogus, nedorėlis, kaip Biblijoje irgi rašo, o Abigailė, jo žmona, buvo labai graži, buvo protinga. Ir kadangi sutrumpinsiu tą istoriją, kadangi vis tiek daugelis žino, tai Dovydą labai įžeidė Nabalas. Tai kaip Nabalas neatsidėkojo Dovydui už jo pagalbą, už jo rūpestį, ir jis kaip ir nepriėmė to, ką Dovydas padarė. Dovydas gerą norėjo, jis padarė gerą, bet Nabalas nevertino to, ką padarė Dovydas. Ir tai Dovydą labai įžeidė, kad taip to žmogus gali nevertinti tai, ką jis padarė. Ir Dovydas ką, jis pasiėmė 400 vyrų ir leidosi, kad nužudyti Nabalą ir visą šeimą. Ir Nabalo žmona Abigailė išgirdo apie tai ir ji ką padarė? Jis sakė tarnams, kad sukrautų maistą, visokias dovanas Dovydui ir neįleidus į kelionę pasitikti Dovydą. Ir kas man labai patiko, tai kad galima labai pasimokyti, nes Abigailė labai su maniai išsprendė konfliktą, kuris buvo tarp Dovydo ir Nabalo. Tai visų pirma, ji atėjo pas Dovydą. Ji nelaukė, kada Dovydas ateis ten iki jų namų, ten pradės žudyti, bet ji padarė pirmą žingsnį, žengė jo link. Ir ką tai parodo, iš tikrųjų, kai žmogus yra įžeistas, jis jaučiasi nematomas, jis jaučiasi nevertinamas, toks koks yra, ir jaučiasi labai menkas. Ir va tada jis norėjo atkeršyti, norėjo imtis to į savo rankas. O Abigailė, ji parodė, kad Dovydai, aš tave matau, ar ne? Nors ir tavęs nevertina kai kurie žmonės, bet tu esi vertingas man. Tai ką tu padarėjai, aš tau atnešiu dovanų. Ir labai svarbu tai, kad ji parodė, kad na, aš tave matau. Kitas dalykas, ką ji padarė, tai pasakė, kad prašau mano viešpatė nekreipti dėmesio į Nabalą, tą niekšingą žmogų, nes koks jo vardas, toks jis ir yra. Jo vardas reiškia kvailys ir jis yra kvailas. Tai irgi įdomus dalykas, ką jį padarė, tai pasakė tiesiog, kad Nabalas toks yra. Ne, čia ne Dovydai yra ne tavo kaltė, kad taip nutiko. Jis tiesiog taip elgiasi, jis yra toks žmogus. Tai parodo, kad yra kai kurios žmonių savybės ar aplinkybės, veikia tą žmogų. Ir nebūtinai tai yra mano kaltė, kad žmogus taip su manim pasielgė. Galbūt ir jums patiems taip yra buvę, kad, pavyzdžiui, būna sunki diena ir su kažkuo gal
kažkam šiurkščiau atsakot, nors tas žmogus kaip ir nieko nepadarė jums. Tai ji parodė, kad Dovydai, tai ne tavo kaltė, tiesiog jis toks yra žmogus, tai, na, tu priimk, neįsižeisk dėl to, ką jis tau pasakė. Trečia pamoka yra tai, kad Abigailė parodė, kad pyktis kenkė pačiam Dovydui. Tai ne tam Nabalui, ne kažkam kitam, bet pačiam Dovydui. Jeigu jis pyksta ant Nabalo, tai kenkia jam. Tai irgi labai svarbu yra suprasti. Tai jį parodo, kad, na, kaip irgi, ar ne, kad jokio pikto neturi būti rasta tavyje per visą tavo gyvenimą, nes Abigailė žinojo, kad Viešpats yra paruošęs jam, ir jis sako, na, tu to neturi būti, to pikto dalyko tavyje. Ir paskutinis dalykas, ketvirtas žingsnis, tai nukreipia jo žvilgsnį į daug didesnius dalykus, kurie laukia ateityje Dovydo. Tai kad jinai irgi sako, kad Viešpats yra pažadėjęs, kad paskirs jį Izraelio valdovu ir jis sako, kad tavo širdis turi būti laisva nuo sielojimas ir graužimosi už bereikalo išlietą kraują ir įvykdytą kerštą. Tai kaip pagalvojam ir mes, kai mes matom tos didžius dalykus, ką Dievas yra mums pažadėjęs, ką pažadėjęs įvykdyti, kiek jis palaimų ir malonės yra na, mums išliejęs. Ir pagalvojame apie tai, kas dar laukia, kokie didžiuliai dalykai laukia mūsų ateityje. Iš tikrųjų, tie konfliktai, tos nuoskaudos, viskas atrodo tokie menki prieš tas didžiulės malonės, kad Dievas yra paruošęs. Ir jinai sako jam per tai, kad na, tu nesikoncentruok į tuos tokius net bereikšmius dalykus, tu geriau žiūrėk į tai, kokį Dievas planą turi tavo gyvenime, didžiulį planą. Ir tu nekreip dėmesį. Tai ir patie, kaip ir skaitome Mato Evangelijoje palaiminti, tai daliai jie bus vadinami Dievo vaikais. Kaip Abigailė išsprendė labai gerai konfliktą, tai man atrodo tinka labai ir jeigu mes pamatom, kad kiti turi konfliktą, arba kai mes patys užpykstam, tai yra labai gerai šitie keturi žingsniai, šitie principai. Gerai. Dar vieną užduotėlę tokią turiu irgi apie konfliktus, kad geriau suprasti. Iš tikrųjų mes darysim jos sutrumpintą versiją, kad nepavargtumėm, bet reikės atsisėsti, tiesiog kėdę sustatyti taip kaip traukinukų, kad atsisėsti vienas už kito nugaros. Ir tiesiog, kad būtų, pavyzdžiui, kai čia mūsų metu. Šiaip galim po kokius 4 žmonės susėsti. Šitai. Na, kad tiesiog viena kėdė už kitą. Vienas žmogus už kitą. Tai va, taip po 4 žmonės. Tai va, taip po 4 žmonės.